Gerbėjai Zukristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratorius vežėjai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks ketvirtadienį gruodžio 10 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės ateinančiojo karaliaus. Ateikite pagarbinti viešpatės ateinančio karaliaus. Ateikite džiaugsmingai viešpačiui giedokim, šaukim iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai, dėkodami įkyjimą jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpatės ateinančio karaliaus. Juk viešpas didis dievas, galingas karalius, visus dievus jis valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime kniupsi. Klaupkime prieš viešpatį mūsų kūrėją. Juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieto širdžiai, kaip prie Meribos. Kaip dykumoje Masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai. Jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Per 40 metų atgrasi toj kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano kelių jie negerbė. Todėl išrūšį prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visada ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Atskambo balsas iš aukštai, ramina ilgesi žmogaus, nakties tamsa jau traukėsi, šviesa pasklinda iš dangaus. Beribė meilė gimstanti, gaivinkiai širdis alkstančias, žvaigždė žibėk padangėse, viltim nuskaidinki kančias. Štai avinėlis iš dangaus, ateis ir slegiamo žmogaus, kaltybių panaikins kolas, su ašarom dėkosime. Ateik greičiau, sūnau dangaus, ir amžių amžiais viešpatauk, malonės aušra žemėn leisk, nušvieskė saulės spinduliais. Te skambam žina garbė, tau tėvės sūnų siuntusiam, ir sūnų štai ateinančiam, ir dvasiai širdis guodžiančiai. Amen. Parodyk viešpatė savo galybę, ateik mūsų gelbėti. Parodyk viešpatė savo galybę, ateik mūsų gelbėti. Atgręž savo ausį, ganytojau Izraelio, Juozapo giminę, vedantis lyg kaimenę. Tu, kuris sėdi soste ant kerubų, sušviski Efraimui, Benjaminui ir Manasui. Parodyk savo galybę, ateik mūsų gelbėti. O Dieve, pasatyk mus vėl ant kojų, te šviečia veidas tavasis, ir mes išgelbėti būsim. O viešpatie, galybių Dieve, ar ilgai degsi pykčių, kai tavo tauta tave taip maldauja? Tu valgydinai juos skausmo duoną, iš didelės ašurų taurės juos pagirdėjai. Padarėjai mus pajuoka kaimynams, tyčiojasi iš mūsų priešai, kiek patinka. O galybių Dieve, pasatyk mūsų ant kojų, te šviečia mūsų veidas tavasis ir mes išgelbėti būsim. Tu perkeliai vynmedį iš Egipto ir pasodinai jį, kitas tautas išvarės. Tu parengi vietą jam augti, įleidęs giliai iš šaknis, jis paplito po visą kraštą. Savo paunksmę uždengė kalnus, galinguosius kedrus, nustelbė jo šakos. Išskėtė jis šakas lygi jūros, o savo atžalas lygi upės. Vynmedžio aptvarą, kodėl tu nugriovei? Kiekvienas praeivis dabar jo vyno geskina. O šernai jį knisinėja ir laukiniai gyvuliai aplinkui ganos. Atsigrėžki vėl į mūsų galybių Dievę, pažvelk iš dangaus, pažiūrėki, tuo vynmedžiu tu pasirūpink. Ateik ir globuok, ką tavo dešinė pasodino, jauną kamieną, kurį išauginai su, savo tokį stiprų.
Priešai jį degino ir kapojo, rūšiai pažvelk juos ir sunaikinki. Suteik pagalbą vyrui savo dešiniosios, žmogaus sūnui, kurį išauginai savo tokį stiprų. Tada mes nuo tavęs daugiau nesitrauksim. Laikyk mus gyvus, kad šlovintume tavo vardą. O Viešpatie galybių Dieve, pastatyk mūsų ant kojų, te šviečia mūsų veidas tavasis ir mes išgelbėti būsim. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Parodyk Viešpatie savo galybę, ateik mūsų gelbėt. Viešpats padarė nuostabų darbą, tai žino tai visa žemė. Viešpats padarė nuostabų darbą, tai žino tai visa žemė. Dėkoju tau Viešpatie, nors buvai mane su įpykęs, savo įniršį nugražiai ir mane pagodai. Dievas tikrai išganimas mano, jo pasitikiu ir gyvenu be baimės. Nes jisai mano giesmė ir tvirtybė, jis buvo gelbėtojas mano. Džiaugdamies semsime vandenį, išversime išganingų. Ta diena jūs sakysit, dėkokite Viešpačiui, šaukitės jo vardo. Garsinkite tautoms jo darbus, skelbkite, koks iškilus yra jo vardas. Gėdokite Viešpatį šlovinimo giesmę, nes jis padarė nuostabų darbą, tai žino tai viso žemėj. Krikštauk ir džiūgauk Ziono mieste, nes iškilus tarp jūsų Izraelio šventasis. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpats padarė nuostabų darbą. Tie žino tai visą žemę. Džiugiai gėdokite Dievui mūsų gynėjui. Džiugiai gėdokite Dievui mūsų gynėjui. Džiugiai gėdokite Dievui mūsų gynėjui. Šaukite iš džiaugsmo Dievui Jokūbo. Užveskite giesmę, muškite būgnelius su žvangučiais, pritarkite švelniai lyrom ir arfom. Puskite ragą per jaunatį ir pilnatį mūsų šventėje atėjus. Juk tai įstatas Izraeliui, įsakas Jokūbo Dievo. Juozapo giminiai jį davė, kai išėjo iš Egipto žemės. Girdžiu balsą, kurio nepažinojau, nuo tavo pečių aš nuėmiau naštą, išlaisvinau rankas nuo pintinės. Sielvratė manęs tu šaukėsi, ir aš tave iškelbėjau. Nematomas grasinių tau bylojau, išbandžiau prie meribo šaltinių. Klausykis mano tauta, tave aš įspėjau, o Izraelį, kad tu manęs paklausytum. Neturėsi jokio kito dievo, prieš svetimą dievą kniupšės nepulsi. Aš esu Viešpats, tavo dievas, kuris išvedžiau tave iš Egipto žemės. Atverk plačiai savo burną, aš ją pripildysiu. Bet manoji tauta mano balso neklausė, Izraelis nenorėjo man paklusti. Todėl aš leidau jiems, kietai širdžiams, pagal savo užmačias elgtis. O kad mano tauta manęs paklausytų, kad eidų mano keliais Izraelis. Bematant, aš sutramdyčiau jų priešus, prieš jų engėjus vėl ranką pakelčiau. Kas Viešpaties nekenčia gūšys iš baimės, amžinas bus jų pražuvimas. O savuosius brandžiausiais kviečiais maitinčiau, uolų medumi juos pradžiuginčiau. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Džiugiai gėdokite Dievui mūsų gynėjui. Skaitinys iš Izaijo knygos. Rasokite dangus iš aukštybių ir debesis išlygite teisumą. Žemė te prasiveria, te dyksta išganimas. Drauge tegu išželdina teisumą. Virš tavęs Jeruzalė nušvis Viešpats. Virš tavęs Jeruzalė nušvis Viešpats. Virš tavęs apsireiš jo šlovė. Nušvis Viešpats. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Virš tavęs Jeruzalė nušvis Viešpats. Aš tau padėsiu, sako Viešpats. Tavo atpirkėjas yra Izraelio šventasis. Aš tau padėsiu, sako Viešpats. Tavo atpirkėjas yra Izraelio šventasis. Šlovė Viešpačiu Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą savo tarno Dovido namuose.
kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mūsų išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo savo protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoj per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiai pranašu, nes tu pirmą viešpaties jam kelią nutiesi. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausia mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų ramybės kelią. Aš tau padėsiu, sako viešpas. Tavo atpirkėjas yra Izraelio šventasis. Mylimieji broliai ir seserys, melskime Dievą Tėvą, atsiuntusį savo sūnų gelbėti žmonių ir nuolankiai prašykime jo. Parodyk mums viešpatę savo gailestingumą. Gailestingasis Tėve, padėk darbais liudyti savo sūnų Kristų, kurį su pasitikėjimu išpažįsta mūsų lūpos. Parodyk mums viešpatį savo gailestingumą. Tu siuntei savo sūnų mūsų gydyti, pašalink skaudulius iš mūsų namų ir viso pasaulio. Parodyk mums viešpatį savo gailestingumą. Tavo sūnaus atėjimo malonės persmelktų mūsų žemę, te patiria tavo jo džiaugsmo pilnatvę. Parodyk mums viešpatį savo gailestingumą. Tavo gailestingumas te padeda mums santūriai ir maldingai gyventi šiame pasaulyje. Laukiant palaimintosios vilties ir Kristaus šlovės ateimo. Parodyk mums viešpatį savo gailestingumą, Tėve mūsų. Trumpoje tyloje sakykime savo asmenis, prašymus ir maldavimus Dievui. Parodyk mums viešpatį savo gailestingumą, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas. Teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Paskatink viešpatį mūsų širdis tiesi keliu savo sūnui, kad jam atėjus tarnautume, tau tai yra dvasia. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas tavimi ir šventąjį dvasę, gyveni ir viešpatavai per amžius. Viešpats mūsų palaiminote, saugo nuo visokio blogo ir ten nuveda amžiną gyvenimą. Amen.